Gavom kitą variklio kompą, kuris bus labai puikiai kaip dėžutė naudojamas ir fišketą, kadangi man jos reikia, kad galėčiau pajungti čia prie originalių laidų. Ir dar šitas kompas yra iš korolos, variklis toks pats, bet įsiurbimo kolektorius buvo būtent toksai, kaip ant mano dabar uždėtas nuo korolos. Tai klausimas gali būti biškį, kad vos mapas skiriasi ir gali būti, kad biškį su šitu kompu trauktų geriau. Tai pabandysim pajungti ant bairio, nu, bet kokiu atveju pajungsim, pažiūrėsim, ar aplamai veikia. Nors turi veikti, nes 4FE variklis, tai čia nieks daugiau stebuklų nebūna, nebent nežinau. Mobilizeris čia koks integruotas, bet fiškiai žiūriu ta pati, šiaip tie patys metai, tai turi viskas čia. Kodas čia pradžias ta pati, paskui antra dalis skiriasi, tai čia, nu, kaip sakiau, gali būti nuo to pačio įsiurbimo kolektoriaus, kadangi skiriasi, biškį mapą pakoregavau, tai vat gali būti toks variantas. Ir šiaip metai verčiantis metam tas pats kaip BMW ten seno, kokio M20 variklio seno, buvo vienos kompas, naujasnis atsinaujino, vis mažesnis pasidarė, kodas jau skiriasi, nors tą pačią funkciją atlieka. Naujas kompas pajungtas, pažiūrėkim kaip vedasi. O, nesiveda. Įdomu. Taigi pajungus seną kompą viskas gerai, o naują pajungus, tai vat turime čeką mirksinti, kuris mirksi pim pim ir pim, tai panašu, kad 21 ir kažkas tai skaičius. 2 ir 1. Pabandykim išsiverst. Bet čia bet kokiu atveju, kaip sakiau, man realiai jokio skirtumo. Svarbu, kad aš turėčiau vieną pakaitalą kompą, kur galėčiau pakeisti iš karto į originalų. Tai bus šitas, jau dabar aišku tikrai. O šitas bus, kurį mes draskysim. Čia šiaip sakyčiau praktiškai garantas, kad bus toks variantas. Pavyzdžiui, mano Starletas yra Japonijos rinkoje, tiksliau Japonijoje rinktas. Ten Denso ir panašiai davikliai visokį, tai ten Europoje rinktas yra kitokį, ten VDO ir panašiai. Nu, žodžiu, gali aišku kitose mašinose ir jie, ir tas būtų ypačioj mašina. Nu, bet esmė, kad čia žodžiu kaip pavyzdys. Tai vat, gali būti, kad šitas yra Europos, o šitas Japonijos, nu, mano tikrai Japonija, žinau. Tai už tai ir neveikia, nes tarkim davikliai kitokį. Panašu, kad progresuojam toliau labai sėkmingai. Praktiškai 100% ne, nu kokie 70%, nes vieno laido dar nežinau, kam jisai skirtas. Tai žodžiu taip, iš kompų turim 4 laidus, kurie susiję su degimu, iš kompų čia visi va šitie 4. Šitie 2 laidai yra maitinimai rytis, maitinimas plusas minusas turbūt, arba čia žodžiu vienas iš jų, vienas irgi nesu tikras, ką daro, gal lyg tai, kad buvau jau supratęs, bet dabar pamiršau, tai šitus 2 palikau kaip nesvarbius, nes jie neina į kompą. Jie, žodžiu, vis tiek iš mašinos ateina visada. Tai, žodžiu, mums svarbus yra šitie 4 laidai, šitie 4 laidai eina ši čia. Ir jie eina, žodžiu, čia įdomiai, tas skaičiuotuvas labai padarytas. Tai 2 laidai eina iš kompo į ši čia, vat, vien tas mėlynas ir geltonas. Jie aktyvuoja kibirkštį su minusu. Gauna minusą, tada činkštelna kibirkštį. Ir šitas kažkur vienas laidukas, neatsimenu kurios spalvos, aktyvuoja tą kibirkštį. Kitas laidukas, vat būtent nežinau, ką jisai daro. Čia va, ta žodžiu, uždegimo rytė yra viena, kur aš ją padėjau. Va, iš maniai taip čia susideda. Esmėtame, čia gauna pliusą pastoviai, minusą korpusę gauna. Jis užsikrauna, užsikrovus ruvis būna, gauna minusą ir jis činkštelna kibirkštį. Ir minusą, kai čia titititititit duodi, tai jis kibirkštį ir duoda pastoviai. O už čia kibirkštis jau eina dangteliu šitu per šitą vietą, tada išlenda per šitą vietą, tada jinai eina šitų skriejikų į šitą, žodžiu, nu, per tą švytoklę, ir kai sukasi variklis, tai ir duoda kibirkštį čiukšt, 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 ir visiems cilindram paskirsto. Kai kompas, pavyzdžiui, duoda čia čiunkšt kibirkštį, arba duoda čia čiunkšt kibirkštį, tai pankstina arba apvėlina. Tai žodžiu, vat už tai čia yra ne mechaninis šitas skriejikas, o, nu, tu prasme, ne visiškai mechaninis, o kompas jį valdo, kada kibirkštį duot. Ir tuo pačiu yra čia integruotas skaičiuotuvas, tai skaičiuotuvas yra šičiava. Čia, kai būna mechaninio, visiškai tai būna lopetėlė, kuri ten duodasi ir kada jinai ten priliečia, tada išmuša kibirkštį. O čia yra tiesiog 2 VR davikliai, kiek išsiaiškinau, nes yra 2 kontaktai į juos ateina. Ir jie yra, kas labai įdomu, ir biškį nesupratau ir išsigandau, greičiausiai, kas nebus čia problema, tai jie yra sutiltuoti.
Reiškia, ateina vienas laidas, eina per vieną daviklį, išeina iš to daviklio tas laidas, tada jisai tas išeinantis laidas eina į kitą daviklį, iš to daviklio išeina ir grįžta jau kitų laidų. Reiškia, geltonas, raudonas čia sueina, jie tik tai perina per tuos holus. Tiksliau ne holus, o VR daviklis, skirtingi dalykai. Dabar jį ten pajungta ant multimetrų ir kai suki starteriu, VR daviklis pats generuoja energiją, nieks nepajungta, tik tai dabar multimetras. Ir su konstarterį galim matyti, kaip voltažas susidaro. Tai reiškia, kad čia yra tikrai VR daviklis, nes jis pats generuoja voltažą elektromagnetilelele principais. Tai gerai, viskas čia yra tvarkoj. Dar viena problema, apie kurią dabar pagalvojau, tai kaip va, šitą va, šie skaičiuojant, jisai supranta, kada yra variklis kokioj padėty, nes jisai greitį gali matuot, bet variklio padėties tai ne. Tai va dabar man biškį susuko galva šitas dalykas. Viskas aiškėja vis labiau ir labiau. Taigi ką mes turime naujų susiradę, kur kas turėt. Tai dabar taip, ignition timing, tai reiškia, žodžiu, čia šitas laiduksas, šeštas kontaktas valdys, kada kibirkštį atiduot reikia cilindram. Tai iš kompų A1, čia kadangi tik tai vienas tas, supranti, signalas į skriejiką, kuris skriejikas skirstys kibirkštį, tai jungiam į pirmą ignition, taip sakant, tą kanalą. Galim užsimest pliusiuką. Toliau dar ką radom, tai panašu, kad čia yra minusas VR sensoriaus, taip sakant, distributor crank angle, nu tai čia būtent, žodžiu, mūsų variklių apsukos sukimas ir greitis ir padėtis. Čia užsimest galim pliusiuką. Čia ant klaustuko, kad yra, kad ar čia minusas ar ne, bet kiek žiūrėjau, tai minusas. Čia plius irgi visur minusiukus meta. Laisvos eigos voštuvas. Čia bus dviejų kontaktų šitas, kiek išsiaiškinau. Dar reiks paskui pasitikslinti, bet panašu, kad taip. Dar turime, kad čia, žodžiu, antras kontaktas padėties, taip sakant, kadangi VR du kontaktai šitas signalinis skaitosi. Toliau čia purkštukus turėtumėm, viskas turėtų viskas būti gerai, čia irgi šitaip, kad antras bankas į antrą purkštuką jungsis, o pirmas bankas į pirmą. Čia taip pat dar praleidau pirmą banką, kaip matau. Taigi čia viskas tvarkoja. Čia dar nežinau dėl greičio signalų, ką darysim, kol kas turbūt nieko nedarysim, nes aš tiksliai dar nežinau, ar čia iš spidometrų greičio signalas, ar čia apsukų į šitą spidometrą, tai vat dėl šito nežinau tiksliai, už tai čia taip ir palikau, kol kas nieko nedaręs. Taigi išsiardom šitą kompą, mūsų naują kitą, kuris neveikia mums, bet tinka fiškiai. Ir žodžiu, bet nu šiaip čia, iš esmės tas pats yra, tik tai gali būt, kad, nu, greičiausiai čia taip ir bus, kad konfiguracija biškiai skirsis, kai kurių komponentų, kai kurių daviklių, ir už tai neužsiveda, nu žodžiu. Bet iš esmės tai va turim ten kontaktus mes, purkštukai yra hashtag 20, hashtag 10, jie yra tie šitą vietą kažkur tais. Štai mes ir matome ten hashtag 20, hashtag 10. Reiškia šitie kontaktai, žodžiu. Nu čia aš tą ir taip žinojau. Bet apsivertus gaunasi tie kontaktais, supranti. Va šitie vat du. Tai reiškia pirmas, trečias purkštukas valdosi ir antras, ketvirtas. Kaip matote, jie yra sujungti labai sėkmingai į vieną grandinę. Tai praktiškai netgi klausimas kyla, kam iš vis tada jie išskirti ir kodėl pirmas, trečias, antras, ketvirtas jie išskirti, jeigu jie vis tiek yra sujungti į vieną grandinę. Tai nežinau, kodėl čia tai padarė, gali būt, kad tai padarė, tiesiog į du bankus išskyrė vien dėl to, kad vienam kontaktui, taip sakant, vienam laidui per didelį apkrovą, tai išskirstė tiesiog į du. Ir kodėl ne keturis, nes keturi tai yra brangiau padaryti ir sudėtingiau ir brangiau, žodžiu, esmė gamyklų ir neapsimoka, tai padarė du. Nu, čia mano tokia teorija. Taigi, žodžiu, čia eina, tas kontaktas ir valdo purkštukus visus keturis vienu metu šitas vat gaidžiukas.
nežinau kaip jis vadinasi, elektronikui nesu tikrai specas. Tai ką reiškia, tai kad visus keturis purkštukus vienu metu purkštelna. Tai kad taip purkšt kurą, tai varikliui nereikia matyti, kada pirmas cilindras viršui, taip sakant, nereikia ją matyti top dead center. Ir dabar toliau su kibirkštim. Su kibirkštim jam realiai irgi nereikia matyti, kada yra top dead center. Todėl, kad jisai pastoviai kibirkštį pukštelna, kai jisai pamato, kad yra pakilę kažkurie cilindrai, taip sakant, alkūnis velnės nedėjimo 108 laipsnių pasisuka, kadangi velinieris taip skaičiuoja. Na ir atrodo jau, kad viską išsiaiškinom, biškį pakitimų padarėm ir ieškau už dabar tų lapų. Pajungėm prie, kad ir velinėlio ir alkūninio matytų padėtį tipo, nors ten iš tikrųjų ant velinėlio abu stovi daviklį ir nu, bet kokiu atveju reikia abiejų, kad matytų variklio padėtį, kur yra, taip sakant, top dead center ir kad matytų apsukas, o kadangi čia tojotiška ta sistema tokia biškį durnoka, tai reiks abu jungti ir tikiuosi, kad taip kaip aš čia suvedžiuoju, gali būt, kad tik reiks apmainyti vietom alkūnio velenų su velinėliu, turiu galvoj kompetam programuojamam tiesiog klaidus permes, nes nežinau, kurio reikia jam labiau, ar greičio, ar padėties, kada yra mirties taškas. Tai žodžiu, dabar taip nusprendžiau, kad bus padėtis, kur mirties taškas jam reikalinga labiau. Tai štai jungsim čia prie alkūninio RPM'o, taip sakant, to laido, o kitus du jungsim prie CAM, taip sakant, velenėlių. Ir ten, kur yra tie keturi dantratukai. Ir žodžiu, dar ką išsiaiškinau, tai kad šitie, kur keturi dantratukai, tai yra VR sensorius, paprastas. O čia, kur yra tas vienas dantis, tai ten yra holo sensorius. Beveik 99%, kad taip yra, nes dar nepasitikrinau taip normaliai su testeriais ten, nors ten kitaip nelabai ir gali būti, nes tiesiog klaidų neteina tiek, kad jisai veiktų kaip VR. Tai va, tai žodžiu, taip dabar sudėliojom, kad holo daviklių jungsim vieną o kitą VR, nes panašu, kad vienas toks, kitas toks. Ir toliau viskas kaip ir atrodo taip pat. Susidėliojom dabar schemą čia, kaip reiks persidaryti, taip sakant, į tą fiškę, užsulituoti viską, kad būtų tvarkingai išeinamų į fiškį. Čia ant dėžutės bus kažkaip taip panašiai, nu, tik taip kitam šone. Čia taip pat tvirtinimą pasidarėm plus minus jau. Čia bus kompas šičia, va taip, įsidės, prisisuks tvarkingai. Tada dar pasiėmėm tokį laiduką, kuris čia įsikiš vienas galas, o kitas galas paprasto USB bus čia kažkur kišos. Reiks prisukti, pritvirtinti kažkaip, kad tik tai kišom ir viskas, nes čia nepatogu užlysti. Dabas, kai jeigu timtelsi, tai nurausiu kontaktą, dar ką nors, tai va tokį, žodžiu, visapusiškai naudingą dalyką padarysim, išsivesim tokį USB laidą, kad taip pat laidas USB šiaip. Čia widebandų jungtis, dar pačio widebandų neturim, bet žodžiu fiškę atskirą padarysim, atskirai nuo šitų kompų visų. Tai vat atskirai šiais widebandų laidus reiks pakeisti, čia kitus šitus irgi pakeistas per trumpi, fiškiai bus ties čia. Toliau saugiklį dar nusipirkom, va tokį vat, žodžiu tas toks apvalus atsisuka tas galiukas, čia irgi prisitvirtins taip smagiai. Atsisuka galiukas, galima išimti tą saugiklį, nu aišku, kad galima išimti ir pakeisti. Tai vat, saugiklis bus. 2 amperų rekomenduoju šitam kompui, taip ir darysim. Čia parašyta instrukcijoje, kad yra integruotas gal 3 amperų. Tai žodžiu, kad tas integruotas nesudegtų, kurį sunku būtų pakeisti. Tai mes dėsim 2 amperų, nes nu, taip ir rekomenduoju. Toliau prasideda litavimo darbai. Prisilituosim laidus pirmiausia čia visus, kurių reikia išeinantys. Tada ant šitos fiškės viskas surituosim visus išeinančius. Ir tada reiks daryti adapterį iš šitos fiškės, taip sakant, padarysim adapterį į laidą tokį, kažkiek kitaip darysim, negu prieš tai planavau. Tai tom laidė bus vienam gale, žodžiu, toksai va tėvelis, kuris į šitą mamytę į kompą įsikiš, o kitas galas bus tiesiog fiškė be nieko, ta prasme, va šita va tojotiška. Ir tą šitą fiškę jungsim į mašiną ir viskas bus sujungta. Tada, kai norėsim prie kitos mašinos, tai čia tik tai reiks padaryti naują adapcinį tokį laidą, va. Ir bus kitai mašinai pritaikyti. Smagiai smaginimai su laidukais. Ir žiūriu, kad aš čia prisidariau papildomų darbų, nu, bet bent jau bus net nesunku kompą į kitą mašiną įdėti, jeigu reikės. Ir tiksliau, kai jie reikės. Nes taip sakant, tų kompų neprisipirksi čia, jie nėra tokie pigūs. Keliem projektam, manau, tą patį kompą galima bus panaudoti. Nu, žodžiu, esmė, kad vis tiek darom tokį, kad eitų pajungti. Tai vat, įpusėjom beveik.
kita pusė kontaktų liko dar salituoti tuos visus kitus laidus. Čia tai į white band eis atskirai, fiškiai bus. Pagaliau baigėm salituoti kompą, fiškiai prilituoti viską. Visi išėjimai viskas tvarkoja. Čia tik dar šitus du laidus reiks ant saugiklių prilituoti. Bet pirmiausia reiks skylę išgręžti, kad saugiklį įdėti ir tik tada prilituoti, nes kitaip neišeis. Čia skylę padaryti šitą jungčiai. Ir didžiausias darbas tai padaryti tą adapterį. Sureguliavom tą jungiklį pagal mūsų dabartinius čia reikalus visus. Tai žodžiu, verenėlio čia yra vieras įjungtas, veleno holas. Tarkim, veleno holo ir veleno VR negalima jungti, nes tiesiog taip neveikia. Na žodžiu, esmė tame, kad dabar taip sujungim, taip kaip pajungim laidus ir žiūrėsim, kas bus. Taip pat baigė mūsų adapterių kabelį. Visai ištestavom, visi galai viskas nueina nuo pat kompo iki čia, viskas tvarkoja. Tai dar vieno laido nepajungim, čia yra kur tas, kaip ir turbūt spidometro laidas, tai dar nesu tikras, už tai aš jo nejungiau. Jeigu ką prilituosim. Štai ir padarėm visus išėjimus, įėjimus. Puikiai gavosi čia tą jungčiai skylutį. Prasigrėžėm čia, aiškiai, keturias skylutės kampuose iš pradžių. Ir tada su bulgarkė iš ilgai išpjovim. Paskui dar su dildukė, su dryliukė čia taip išlyginom, viską pritaikėm. Ir dabar labai fainai viskas tinka. Idealiai. Kaip iš gamyklos. Čia dar skylutė, aišku, tam saugikliui ir čia USB bus. Tam USB dar tvirtinimai, bus matyti, kaip čia susirinkus atrodys. Čia, kad galėtumėm dar prisukti tą jungtį, galima, aišku, su paprastais svarščiukais tai prisukti, bet tada nebus kaip pritvirtinti šito, aš tik įsikišu ir neįžeis jos pritvirtinti, jinai gali smaut. Tai mes, vat, kaip tik šitą turim tokį čia nuo kompo, išsuksim varščiukus, su šitais varščiukais priveršim mūsų jungtį ir galėsim tvarkingai prisukti šitą jungtį.